Įspūdingų Niujorko dangoraižių valstiečių ir žaliųjų sąjungos vicepirmininkė Greta Kildišienė nepamatys. Lietuvos ryto televizija prieš 3 savaites pirmoji pranešė, kad Kildišienė vasarį savaitį ketina vykti į Jungtinėse valstijose organizuojamą jungtinių tautų renginį klimatui ir moterų teisėms aptarti. Opozicijai kilo abejonių, ar politikos naujokiai pakaks patirties. Nors Kildišienė nurodo, kad moka anglų kalbą, telefonu pakalbinta angliškai padėjo ragelį. Good morning, Mrs. Greta. Kildišienė žadėjo, kad grįžusi iš komandiruotės pateiks išsamę ataskaitą, tačiau staiga kelionę atšaukė. Valstiečiai aiškino, kad skristi ją rekomendavo Gediminas Kirkilas. Jis pasakė, kad yra šeiminės aplinkybės, atsisako, o valstiečių frakcija pasiūlė, apskritai žada pakeisti jų deleguotų žmonių kitais pakeisti. Dabar Noreikienė yra ir jinai. Į Niujorką neskris ne tik Kildišienė, bet ir jos kolegė valstietė Aušrinė Noreikienė, mat ji nemoka anglų kalbos. Abi seimūnės keis kolegos. Kildišienė dėl skandalo jau pasitraukė iš Seimo etikos ir procedūrų komisijos. Visureigio skandalas klampina ir vyriausiosios tarnybinės etikos komisijos pirmininką. Penktadienio rytą jį pasikvietė Seimo pirmininkas pasiaiškinti. Mat Romas Valentukevičius be komisijos sprendimo paskelbė, kad Kildišienė nenusižengė nedeklaravusi, jog vairuoja mamos iš agrokoncerno nuomojama mašina. Seimo pirmininkas pareiškė, kad Valentukevičius turi trauktis iš pareigų. Jeigu asmuo yra reputacija pažeminės tos organizacijos, tai ta organizacija, kuri turi turėti nepriekaištingą reputaciją, tai manau, kad mes neturėtume net svarstyti ar spręsti. O kas konkrečiai, kad tau žmonės nelabai sekė tą istoriją, kokie konkretūs veiksmai jūs paragino į raginimą? Vienas menis sprendimas ir teisinimas ir aiškinimas, kada turėjo būti komisijos sprendimas. Aš suprasdamas, kad aš esu politikų skiriamas pareigūnės, aš patenkinsiu pirmininko reikalavimą ir priimsiu savo sprendimą antradienį. Atsiprašau. Dirbau sąžiningai, dorai, laikiausi įstatymų, kokias pareigas be užimdavau. Aš dirbau ir su prezidentais dviem. Seime dirbantys teisininkai ir Valentukevičiaus kolegos komisijoje tvirtina, be komisijos sprendimo pirmininkas pasisakyti apie Kildišienės automobilio nedeklaravimą negalėjo. Pagal įstatymą komisijos pirmininkas turi teisę į tokius paklausimus atsakyti ir vienas, bet šiuo atveju, kada toks didelis visuomenės susidomėjimas, kada aplinkybės dar nebuvo visos aiškios, nei kas tą sutartį sudarė, nei su kuo, tai šiuo atveju, manau, buvo tikslinga susirinkti, sušaukti komisijos posėdį, įvertinti įsamei visas aplinkybės ir tada spręsti ar pradėti tyrimą ar ne. Viskas yra įstatyme paremta žodžiu komisija, vadinasi komisija. Ir priima sprendimus, komisija svarsto siūlomus klausimus. Tai išeiti į išorę kokie nors komisijos vardų sprendimai gali tik tai komisijos apsvarstyti ir komisijos balsavimo būdu priimti. Tai čia yra tikrai labai šiurkštus, sakyčiau, tos tokios pozicijos pareigūnų savo padėties suvokimo pažeidimas. Valentukevičiui padėjus atsistatydinimo pareiškimą, dėl jo dar turės balsuoti Seimas. Ar tai bus daroma prasidėjus pavasario sesijai kovą, ar bus šaukiamas neeilinis posėdis, kol kas neapsispręsta. Reporterė Aušrinė Ionovienė, Vilnius.